Indrė, pirmą kartą karjeroje buvai pripažinta geriausia moterų lygos vartininkė. Ką reiškia šis tavo apdovanojimas, kuo jis svarbus? Taip, esu pripažinta pirmą kartą savo karjeroje geriausia vartininkė A lygoje. Man šis pripažinimas reiškia daug. Visų pirma, svajonių išsipildymą, dėl ko visą laiką žaidžiau futbolą, realizavau save, kai buvau gavus traumą, galima sakyti, taip, stengiuosi toliau, neatleidau rankų. Visų antra, reiškia visų trenerių pripažinimą, kad jie manyje mato kažką potencialo, galim sakyti taip. Tai tiek. Indrė, šį sezoną Gintaro universitetas praleido vos du įvarčius. Ar gerai prisimeni tas situacijas, ar gerai prisimeni tas komandas, kurioms pavyko įmušti įvarčius? Taip, labai gerai prisimenu šias situacijas, tačiau vieną įvartį pasileido mano kolegė, taip pat draugė Greta Kaselytė, linkėjome tau. O antrą įvartį prasileidau nuo Rimantės Kunickaitės. Kaip žinome, matematiniai šuvis labai taikliai šaudo. Tai teko man vieno tokio ir gauti.